Fits Me. Kas tai? Fits Me tai manekenas, kuris palengvins siuvimą ne tik namuose, bet ir siuvimo fabrike. Šiuo metu galite įsigyti vyrišką modelį, kuris yra sukomplektuotas iš 30 plokščių, kurios juda ir sukasi. Tokiu būdu sudarant iki 2000 figūrų. Manekenas yra aptrauktas viskozės elastinė medžiaga, todėl puikiai išlaiko formą ir nesudaro problemų, kai prie jo reikia prisegti siuvimo medžiagą. Jo veikimo principas yra labai paprastas. Tiesiog reikia suvesti žmogaus ūgio, svorio, liemens, krūtinės, kaklo bei klubų matmenis ir jis puikiausiai prisitaikys prie bet kokios žmogaus figūros. Dėl viskozės elastinės medžiagos Fits Me manekenas įgauna natūralesnes ir tikroviškesnes formas. Šį manekeną galite įsigyti jau dabar tik už 1500 litų. Perkant daugiau vienetų, taikomos nuolaidos. Mūsų manekenus galite atpažinti iš Fits Me logotipo, kurio yra žymimi visi mūsų manekenai. Gera žinia yra tai, kad greitų laikų turėtų pasirodyti ir moteriškas Fits Me modelis, kuris šiuo metu yra dar kuriamas. Daugiau informacijos internete arba R manekenai būstinėje. R manekenai. Greičiau, paprasčiau, patogiau.